Ačiū. Nu tai ką, labai džiaugiuosi už 83 žmonės, kurie tikrai nu, galėjo rasti kažką tai veikti, bet išgirdo mūsų kvietimą ir tikrai prisijungė. Ir aš pradėsiu nuo to, nu, kadangi mes visi tampam profesionalais mokindamiesi, tai šiek tiek prisipažinsiu, aš piški pasirašiau savo minčių, nes savo mintis, jeigu neužrašytos, po kurio laiko užmiršti, kadangi jos užrašytos, aš jas pabandysiu perteikti. Tai ką, sena mano dėmesio. Sveiki visi, labai noriu to jums ir palinkėti, į to žodžius įsigilinkit, sėkmingai sulaukus su kylančiais jūsų rezultatais šio pasaulio sąstingio pabaigos. Sėkmingo starto. O tam mums labai padės šių FM Vault skaitimo programos 2021 metai. Suvokimas ir jų panaudojimas. Pradėsiu nuo to ir noriu užfiksuoti jūsų pasąmonę. Kreipiuosi į jūsų pasąmonę. Kas svarbu žinoti, kad jos yra ir kad jas naudojant aprašymą su detalėmis rasite, kur pasiskaityti. Ir noriu tai parodyti praktiškai. Dabar aš pasidalinsiu ekranu, einu į kompiuterį, darau šir. Taip, einu į mūsų pažįstamą FM puslapį. Patvirtinkite, Gediminai, kad vaizdas jau atėjo. Puikiai, puikiai. Tvarkoj, darau prisijungimą. Kadangi kompiuteris personalis ir dirba jisai pats už mumis, jis prisimina mūsų pasijungimo slaptažodį, nors jo tikrai neverta pamiršti. Ir aš esu jau tinklapyje. Tai ką, mes ir kalbam apie skatinimo programas. Aš jau biškai taip greitai pastumėjau, bet va, sustokime prie to. 2021. Pakeliu aukščiau. Pirma, Smart Start. Nu ir ką. Taip. Tai, kaip sakant, pasąmonė mūsų užfiksuota ir svarbu, kad žinom ir kad jų detalės žinom, kur rasti. Aš dabar dar nepraskleidžiu, nes tuoj padarysiu dar įžangą. Programos sukurtos paskatinti jūsų vidinę motivaciją, FM veiklai, jūsų, per jūsų materialinės pajamų augimų finansiškai, materialinį finansinį augimą. Paruoštus jos taip, kad juose ras naudą tiek žmonės mėgstantis parduoti, ir tiek pat mėgstantis vartoti FM produktus. Strateguodami, tiksliau sakant, teisingai dėliodami savo struktūroje naujus verslo partnerius. Kas yra labai svarbu pardavėjui? Tai gauti maksimalę didžiausią nuolaidą paruoštam parduodamai prekiai. Atsiprašau, žodis paruoštai netiko, parduodamai prekiai. Taip pasileidžia savimotivacijos mechanizmas. Retkarčiais nepamiršti, kad sau naudoji ir labiau pažįstant FM prekes, jūs su pardavimas per asmeninį pasitikėjimą žymiai išauga. Nu štai aš priejau prie Smart Start. Praskleidžiu. Trumpa įžanga ir ką galima paskaityti. Aš neskaitysiu, kas čia parašyta, nes parodžiau kelią, kaip rasti, jūs tikrai paskaitysit patys. Tik aš noriu surezumuoti ir pasakyti, ką aš juose pamačiau. Tai, verčiant pažodžiui, smart start, mažas startas. Nu, aš pasakyčiau, kaip čia pasakius. Čia uždarbį, kurį galima pasiekti, aš net nesiryštu paskaičiuoti. Ir pamatysime, kaip. Čia labai priklauso nuo to, kaip pasakytų mūsų ponia Irena Oliver, nuo to, kiek žmogus alkanas geresniam gyvenimui. Ar taip, Irena? Atkreipkime, programa galioja nuo sausio iki birželio mėnesio pabaigos ir taikoma tik mūsų pagrindiniam numeriui. Pažvelkime giliau. Taip, 10 dienų startas. Ta pačia jūsų įstojimo diena. Akcentuoju, ta pačia įstojimo jūsų diena į FM. Reiškia, kas ruošiasi registruoti naujoką, nepasikalbės su juo apie apsipirkimo svarbą, tiksliau pasakyčiau, priimtas jo sprendimas, kad jis vartos, ką jis parduos arba dovanos, tik tada rekomenduočiau daryti kartu su jo registracija online. Iš programos papildomų sąlygų matome, čia nėra ribų, nei kokio dydžio užsakymas, nei kiek kartų per tą pačią dieną gali naujokas suskupti apsipirkti. Nu,
net ir kitas sekančias dienas reguliariai, kadangi pradėjau kalbėti apie detalės, aš norėčiau praskleisti šitas sąlygas. Vat, jos gal kiek mažokų šriftų, bet jūs žinot kelią, tikrai paskaitysit, matot, pirmą dieną 30%. Skaičiuot visi mokam, registracijos į FM puslapį gaunam apie 30%, čia konkrečiai dar nuo prekių 30% ir pažiūrėkite, kas dar toliau. Bet akcentuoju, pačią pirmą dieną, kai jūs registravote. Kaip sakiau, iš programos sąlygų čia matyt, kad nėra ribų ir nieks neriboja dydžio užsakymo. Ir kiek kartų per dieną darysi užsakymą, nėra tos reglamentuota. Net ir kitas sekančias dienas, žiūrėkime žemiau, reguliariai sekdamas, tapas mes sekančios dienas, labai palankus ir malonus procentas. Ką žmogus, reguliariai sekdamas kompanijos tinklapyje dienos akcijas, jis gali pakartoti sėkmingą startą apsipirkimui, toms prekėmis, kurios jį sudomino. Kaip žinia, jis pamato kompanijos aktualios puslapyje, kiekvieną dieną kompanija skelbia akcijas, dienos akciją, kuri yra nuo 10 iki 15% tai prekiai ir kas svarbiausiai, tas procentas sumuojasi. Tai jeigu taip paprastai iškart paskaičiuokime, galim turėti ir turėsime 40 arba 45%, jeigu tą pačią dieną rasime tai, kas jums sudomino. Tai kaip, ar įmanoma numatyti, kokią finansinę naudą gali turėti naujai startavęs žmogus? Klausimas auditorijai. Nu ką, aš ją tai prasibėgau, pakeliu į viršų, pasiskaitysit, geltonai pareiškinta, va ką aš sakiau, kad su dienos akcija sumuosi. Aš manau, kad sumuojasi net ir su gimtadienio dienos proga. O gimtadienio dieną proga, jeigu žmogus gimęs tam atitinkama bus šitam periode, kadangi iki birželio mėnesio, jeigu jūs sėkmingai buvo suplanuotas ir atėjote pasaulį iki birželio pirmos, tai yra birželio paskutinės dienos, jūs galite dar pasinaudoti ir savo gimtadienio nuolaidą. Einam toliau, gražinu puslapis atgal, matom ką, taškų manija. Ar visi matot? Taip, antroji programa. Programos persipinusios, naudingos jums. Tai darant vieną, žiūrėk, kad jau esi kitos programos pusiaukelyje. Taškų manija. Ir mes ją prasiskleidžiam. Taip, tai kaip ir pirmą mėnesį naujokas pajunta, aš biškai perėsiu į savo užrašų knygutę, kas yra gauti maksimalią nuolaidą prekiam. Dabar reikia jį pamokinti ir tai daro motivacinė programa, kas yra taškai ir su kuo jie valgomi. Kaip šauniai ir protingai paruošta, ar sutinkate? O tuo pačiu programa supažindina naujoką su kompanijos top prekėmis. Top prekės vardu. Aš pakcentuosiu, top prekės vardas. O tai yra parfumas. Nes atėjęs naujokas yra vedamas gal namų, tapsime registracijai, gal jį veda, gal namų valymo linijos, gal kavos aurylė ypatingo skonio, o gal sužavėtas maistinių papildų programos rezultatais. Mes to nežinom. Jisai nusprendė registruotis. Padaręs per savo pirmą mėnesį apsipirkimą, kalbu apie naujoką, pardavimui, vartojimui, dovanomis, svarbu, 300 taško, tu esi bronzinio statuso. Dabar čia aš paliečiau tas detalės ir norėčiau iškart praskleisti. Čia detalės labai lengvai pupt, kadangi čia smulkus šriftas, šiek tiek aš už jūs paskaitysiu. 300 taškų bronzinis, labai gražus pavadinimas. Vyriškam terminui, kaip sakau. Gal ir moteriškai bronzinė, labai gražiai skamba. O jeigu padarai sidabro išgirdęs, reiškia du vienetai. Oi, aš biškai peško, atsipašau. Vat, apie tą statusą ir biškai užsikalbėjau, pasitaisau. Tu esi bronzinio statuso. O gal tau galvoje prašviesėjo ir tu išgirdai savo rėmėją ir pirkai 600 taškų. Štai tau ir sidabrinis. Vat aš apie tą norėjau pasakyti statusas. Taip galima iki 1200 taško maksimumas. Taigi, kitą kalendorių mėnesį gali pasiimti už padarytą kvalifikaciją bronzą vieną vienetą, sidabros du vienetai, maksimaliai 4 vienetus kvepalų piurė, vietoje 7 eurų mokėdamas už juos 4,90 eurų. Pirdamas kompanijos to prekę,
savo norimo pamėgto kvapo su 30% nuolaida, tu gali, daug ką gali. Ir taip iki birželio mėnesio reguliariai, išlaikydamas vartojimo ir apsipirkimo įprotį, pardavimas arba dovanojimas įprotis, pasiimt gali maksimaliai 16 vienetų kompanijos paruošto piurė kvepalų už 4,90. Ten net lentelė yra paskaičiuota ir parodyta toliau. Aš neieškosiu, kiek tai sutaupai su pinigų. Viską, ką sutaupai, reikia skaičiuoti. Kas patogu, susikaupusi kvepalų kiekį gali susipirkti per visą kalendorinį mėnesį. Atmink, pasibaigė mėnesis, apsiperki kvepalus. Pasibaigė kitas mėnesis, apsiperki kvepalus. Tai, kas tau priklauso, už tavo padarytus taškus. Čia jau šita programa leidžia ją pakartoti ne tik savo pagrindiniu numeriu, bet ir ant papildomo numerio. Pridursiu tik tiek, kad papildomas numeris galima pasiimti nuo 19%. Atsiprašau, nuo 9%. Kažkas man čia kirbina. Atsiprašau. Žinokite, kad jau ko, o kompanijoje kvepalų jums tikrai nepritruks. Tai vienas iš svarbiausių kompanijos pliusų. Kad kompanijos gamyba yra kompanijos kvepalų gamyba yra kompanijos nuosavybė. Nu, ar dar pamatėte naudą? Eikime žingsnį į sėkmę. Uždarau, kadangi pradedu kalbėti apie kitą programą, atidarom sekančią. Žingsnis į sėkmę. Žiūrėkime čia, čia žmogus nuo batuto, taip toks vaizdas, o gal nuo saliuko šoka į viršų. Taip, žingsnis į sėkmę. Programa skirta čia jau visiems metams. Atsiranda naujas terminas bazinis mėnuo. Ir kaip kur jį pasitikrinti? Tai kompanijos puslapyje back office skiltyje. Beje, jinai matosi vat čia kairėje pusėje aktyviai eilutė. Beje, ten visi jūsų padaryti motivaciniai programos žingsniai, ką galima pasitikrinti. Nes per mėnesį pirmą savaitę kažką darėjai, antrą savaitę kažkas tave užkalbino, užmiršai. Taip, tai ką, realiame laike norėjau pridurti. Tad prašau turėti įprotį, prisijungti ir prie šio puslapio dalies. Turiu omeny back office'as. Tai kompanijos paruoštas darbo įrankis pagalbininko principu. Dabar klausimas auditorijai ir jeigu ką man Gediminas padės. Taip, rašo žmonės, kurie moka prisijungti prie back office'o ir žino, kam tai yra reikalingas ir jame jau vaikščia. Ne, rašo žmonės tie, kurie tai išgirdo iš manęs pirmą kartą arba nesupranta, kam tai iš vis reikalinga. Dabar pasakysiu paprastai, čiate yra per patį vidurį skiltis, tai yra jūsų ekraną paikite pelytę į apatę, čia yra darbas jums šiuo metu ir jisai vadinasi čiat, prašau paspausti ir parašyti, kas sako taip. Kaip aš sakiau, kad jau žino, kam yra back office'as, nerašo drąsiai tie, kas nežino. Tikrai nebarsime, bet Gediminui pasiskaičiuos ir mintis, ko gero gal sekantį seminarą reikės parves apie tai, jeigu daug pamatysime ne. Ir aš minutėlę skiriu laiko, kad žmonės ramiai susirastų. Į sveikatą. Noriu pasidžiaugti, jeigu nemaišysiu eterį, mes su žmona Fit 6 pakartotinai. Nes artėja pavasaris ir mes jau antram mėnesį rodo, kaip tai yra daroma praktiškai. Čia yra vakarinis mano. Aišku, nenorėčiau gal nukreipti labai dėmesio, bet jūs ten rašot visą kitą, kadangi čia dar tai burbuliuoja, dar biškį turi suveikti. Čia yra vitaminai. Aš padėsiu biškį į šoną. Gediminai jau galima tęsti. Tikrai taip. Labai daug yra taip, bet yra ir ne. Tikrai ne vienas žmogus parašė, kad ne, tai manau, kad tikrai ateityje būtų galima padaryti ir apie tai mokymą. Supratau, labai šaunu. Vat vyksta tas bendravimas, ko mes ir norim to atbulinio ryšio. Tvarkoj, gerai, o kadangi aš ją taip ir nepraskleidžiau, atidarau smulkiau, aš jau apie ją ko gero kalbėjau, taip, reiškia, žingsnis į sėkmę. Taip, nu ką. Paskubėjau, ne, mes apie ją dar nekalbėjom. Ai, pradėjom kalbėti, aš jau grįžau. Dabar, kadangi mes jau gavom informaciją iš Gedimino, einu toliau.
Taip pat ši motivacinė programa, apie kurią mes čia kalbam, mus mokina suprasti marketingo planą ir jo finansinę naudą. Kalba eina apie aukštesnį efektyvumus lygius, apie aukštesnius. Tai yra aukštesnis procentas kaip nuo 9, 12, 15. Čia skatinama ne tik naujokas, susirenkantis savo naudą, kurią paminėjau pradžioje, o taip pat ir seniokai, toks gražus žodis seniokai, kurie šiek tiek anksčiau registravusi, kurie vis dar iš vartotojo savo neperina į reklamuojantį aplinkiniams ir kuris dar nepasidalino su savo pirkėjais, kokia FM slypi nauda. Atminkite, kad pakilus į aukštesnį procentą, kaip nuo 6 procento ir taip iki 21 procento, reikia pakilti ir išlaikyti jį kitą mėnesį, pakartoti, jeigu toks žodis galimas, arba galima kilselti drąsiai aukštesnį procentą ir taip kilti kiekvieną mėnesį aukščiau. Pinigų priedas nuo 23,81 euro iki 357,14 euro prie jūsų atlyginimo pagal marketingo planą už esamą taškų apyvartą. Aš ruošdamasis pastebėjau, kad čia daug kas po kablelio ir aš turiu atsakymą. Jeigu naujokai irgi mato, kodėl čia, pavyzdžiui, negalėtų duoti iš ką 30 arba suapvalinti 24 euro, atsakysiu labai paprastai. Mumi kuruoja Lenkijos ofisas, pinigus jie verčia į zloto pagal kursą, į atitinkamą kursą eurais, todėl gaunasi mums kablelis. Zlotais jie gauna lyginę tikrai sumą, ten tikrai niekas po kablelių nesismulkina. Tęsiam toliau. Čia būtina prisiminti asmeninį apsipirkimą 300 taškų. Tai yra kompanijos pirmas laiptelis ir jis yra labai svarbus. Apie jį gal sekantį kartą, bet 300 taškų tai yra tada, kai jau pradedi gauti pinigus į savo sąskaitą. Taisyklė 60-40, tai kai nesidžiaugi, aš ją pabandu tai paaiškinti per ilgai, kaip po tavim ambicingai dirba vienas lyderis. O skubiai įmikelti į aukštumas arba pasirašai naujus žmonės, tai yra sekantis, perkaitinė prasme, išalkę žmogus geresniam gyvenimui. Prisiminkime Irenos Oliver žodžius. Taip, pavadinsime žaibiškas kilimas. Fiksuokite, čia jums sakau, fiksuokite, kad pajūtus augimo tempą yra aistra šokt aukštin, tai yra žaibiškas kilimas, kur kas mėnesį vis aukščiau ir aukščiau iki 21. Čia premijų lentelė daug, daug saldesnė. Čia namų darbas, jūs ją rasite specialiai neatskleidžiau, pasižiūrėsit, ją tik greit pastumdau, kokius pinigus ir kokius priedus galima jums prisidurti. Taip, iš lengvo mes priėjom prie ketvirtos programos, kurią reikia irgi apikonkretinti ir jinai yra labai verta mūsų dėmesio, tai Welcome Home, tai yra namai, namai, namučiai. Čia lietuviškas vertimas. Sveiki namai. Super liuksova ir jau pamėgta mūsų asmeniškai, o kaip jinai yra mylima Linos Binevičiūtės. Taigi namai mumis mokina, kad nereikia užmigti su dviem, trims lyderiais, o kad pasiaukoti ir padirbėti su savo darbo savaitėje 5 dienas, o gal plus dar vieną dieną šeštadienį. Juk jūs to esat vertas, verta. Struktūra turi tapti tokia. Žiūrėkime, praskleiskime čia. Čia bus aiškiau su piešinėliu. Va. Struktūra turi tapti tokia. 5 arba 6 atšakos. Kitaip, svarbu tai, kad tai yra nesvarbu, kokiame gylyje bus tie žmonės, bet tai svarbu, kad būtų atskira atšaka. Aš perkritinę prasme sakau, bet labai gražiai skamba tinkantį žodį, tai kaip broliukai ir sesutės. Kas vėliau ir ateity sudarys jūsų komandos brandolį. Skaičiuot mokat, matau 4, ties 5 yra 50% dvigubinis atlyginimas, ties 6 100%. Kas nori 100% ir kaip sakiau, jūs esat to vertas, padirbėkime šiek tiek ir šeštadienį. Šiek tiek. Taip. Dabar taip. Atminkite, kad jas galima pradėti, kad šitą programą galima pradėti jau naudotis nuo 9 procento. Ir kai struktūroje jau yra 5 arba 6 skirtingos atšakos, su apyvarta kiekvienoje šakoje nuo 300 taško.
čia va šita sekanti lentelė, kurią reikia suprasti. Paprastai šnekant, jeigu jūs jau devintam ir turite tai, ką aš sakiau, penkias, o geriausiai šešias atšakas, kiekviena atšaka turi mažiausiai 300. Taip automatiškai, jeigu jūs jau esate 12%, tos atšakos turėtų būti, nes ir tai yra logiška, nes jūs kitaip ir to 12% gal nepasieksite, jeigu atšakos ir taip apsistos prie 300 taškų. Tai 600 ir va čia matematiškai matote, kas ir kaip. Aš galvoju, kad pagal atitinkamą procentą jūs pasižiūrėsite ir jau kaip aš jums rodžiau, kur jas rasti, tikrai, kaip sakant, pasitiksinsit, nes laikas yra negailestingas. Atmintį jisai, nu, šiek tiek bukina. Tvarkoj. Ir šita programa trunka ištisus visus metus. Ir dėl to, kad jinai yra labai sėkminga, ją kompanija jau kartoja, man atrodo, berods jau trečius metus. Čia labai viena iš sėkmingiausių programa skatinimo atžvilgių. Jei pasirengti ir startuoti, taip pat prireiks back office'o, kurį aš skilties pagalbą ten parodžiau, o galvoju šiuo metu net ir padarysiu praktinį klausimą. Paklausiu praktiškai, ar kaip Gediminai pas mūsų laiku, ar šiek tiek galim eiti į tą back office'ą, kad pasižiūrėti ir parodyti? Taip, žinoma. Supratau, puiku. Kadangi aš turiu prie savęs back office'ą, ar visi pastebėjo matą spaudžiu ant jos, atsidaro dar vienas aktyvus puslapis. Čia vėl reikia dar kartą save užsiregistruoti, jeigu tai darot pirmą kartą. Ir darau prisijungti. Čia nemokymas, kaip peltis back office'u Gediminu aš palieku, bet aš parodau tai, kad man programa paliečia, nes reikia pasitikrinti savo statusą. Pavyzdžiui, šiuo atveju pasižiūrėti, kokiam tu, va, tai konkrečiai, ką ir prašo, bazinis menuo. Jisai skamba taip. Ten reikia pasitikrinti 2020 metų rugsėjais, ką mes ir padarysime. Spaudžiama, atskleidžiam ataskaitos. Ir pasirinkam labai malonų žodį – rinkodaros planai. Kadangi čia, paaiškinsiu kas, jūsų numeris, čia data, už kurią jūs šiai dienai žiūrite, čia išrašymo data, kadangi mėnesio viskas kalendorinio pasiskaičiuoja buhalteriškai, čia kompanijos apyvarta, čia padaryti taškai. Kaip mums pažiūrėti tą datą, kurią aš pasakiau, skleidžiam čia, renkamės, jeigu čia bus ne tie metai, jau kitus čia galim pakeisti metus, o čia pasirinkam, kaip sakėm, rugsėjais. Rugsėjais. Aš tave pasitikrinau. Ir spaudžiam išrinkti. Noriu pasidžiaugti, kad rugsėjo mėnesį 2020 metų kompanija darė 38 milijonų apyvartą. Tai niekam nepaslaptis, tai yra oficialus kompanijos puslapiai, kad mano asmeniniai taškai sudarė 316, jūsų sudarys tai, ką jūs atsidarysite, žinau, ką darė grupė, ir čia viską galima tai užfiksuoti, pasižiūrėti, nes šitie taškai šitie procentas, va, tai yra rodo, kad aš turėjau 21% ir išmoka, kaip minėjau, kad yra rašoma čia zlotais, pagal kursą galėsit lengvai, kam smalsu pasiskaičiuoti, ką aš turėjau 20 metų rugsėjai. Ką turiu dabar, jeigu labai paprašysit, parodysiu. Bet aš paminėsiu. Gerai, puiku. Nu, aš tą jau parodžiau, kultūringas atsijungimas yra čia, atsijungti. Tvarko. Grįžtam į mūsų programas motivacinės ir mes kalbam apie namų, nes reikalingas buvo bazinis meno. Aš ją gražinu, prasiskleidžiu, sąlygas paspaudžiu čia. Ir pasakyčiau čia taip. Reiškia, pamenate, minėjau, kad programos persipina. Pačioj pradžioje, ar pamenate? Taip. Tai būnant jau nuo 9% iki 18% galima ir reikia dvigubinti savo atlygį. Reikia, žodis paryškintas, tikrai reikia. Premiją galima gauti net du kartus per šiuos metus už pasiektą tą patį, bei ir aukštesnį už praėjusį mėnesį lygmenį. O pakilus aukščiau, išmokos prie didėjančio jūsų atlygimo tikrai nepamaišys. Kaip jūsų augimas nuo sąlyginai nulinio iki 21%, kai viršė kompanijos lūkesčius, kompanija irgi galvoja, kaip čia žmonės taip darys, kaip suskubs, bet kai viršė kompanijos lūkesčius, o tai yra pagristas ir tikrai patikrintas faktas, jum plus iš kompanijos dar, aš iš didžios raidės sakau dar, ir tai yra konkreti suma, čia plus, bet tu, ką aš sakiau, kad dvigubinis atlyginimas, 476,16 euro.
Ir tokias sąlygas reikia čia pasiskaityti, atkreipdėmėsi, kas ir kaip, kad išlaikytų 60-40. Ir aš dabar biškeinu, ką nesenai pats asmeniškai besiruošdamas šitai motivacinį programą pasiaiškinau. Tai va, matysite tokią eilutę. Aktyvi e-vizitinė kortelė. Noriu nuraminti šiai dienai Lietuvą. Šiai dienai yra vertimas vyksta į lietuvių kalbą tos elektroninės vizitinės kortelės. Ką jinai ir kaip darys, aš neskubėsiu į priekį pasakyti, bet šiai dienai šita grafa mums negalioja. Reiškia, mes šitas sąlygas pirmas įvykdė, automatiškai gaunam tai, ką aš pasakiau, o šita trečioji tik tada, kai bus paleista ta programa ir išversta į lietuvių kalbą. Tada mes turėsime elektroninės dar vizitinės kažkokias korteles. Kaip matau, į kompaniją paruošė nuostabius super įrankius. Nu, ir labai man norėtųsi, čia yra detaliau galima pasižiūrėti, kaip ir kada kas galioja, kada ne. Būtinai atminkite, pasiskaitom, čia labai pakankamai viskas aiškiai suprantamai. O jeigu kažkur tai eilutė yra ir tampa nesuprantama, dėl to jūsų verslo remėjai čia pat šalia pasiruošę bet kada padėti. Sponsorius tai yra tas žmogus, kuris dieną naktį laukia jūsų svarbaus skambučio. Taip, grįžtam. Žingsnis atgal. Taip. Ir labai norėčiau palies. Man Gediminas duos susiorientuoti, ar mes pagal laiką labai gerai einam. Viskas gerai. Dabar pasižiūriu, ar aš neuždariau to, ko nereikia. Aš ko gero kompanijos tinklapį uždariau, bet mes visi matydami dar kartą pasijungsime. Tvarkoj. A, prisimena. Kompiuteris labai protingasis už mane. Taip, randam tas programas, prie kurių jūs beje ne vieną ir tikrai kelis kartus grįžit ir pasiskaityt, pasitikrins. Man labai norisi, vat ketvirtą mes panegrinėjom, ją tikrai verta irgi, kai kompanija kartuoja 3 metus ir net nežada jos nutraukti, pasinaudokit, bet kaip minėjau, kad nuo 9. 3000 plus, jinai yra šiek tiek aukštesniai kvalifikacijų ir nežinau, kiek žmonių šiai dienai jau su aukštesnė kvalifikacija mane klauso, bet jau jų mokinti, kaip pasiskaityti ir kaip gauti naudą, man atrodo, nereikia, bet aš pakeliu ranką ir jeigu kažkam tai reikės informacijos, mes ir 3000 plus paliesim, bet ją galima čia detaliai girnai pasakyti. Tai yra kalba apie dar didesnius procentus už aukštesnį lygmenį ir išmokas. Aišku, sąlygos šiek tiek griežtėja ir sunkia, bet aš noriu paliesti Karmatijon, nes kas asmeniškai arti mano bliuskos, verčiant į lietuvių kalbą, kuo arčiau mano odos, kodėl neprasisklydė, galvoju, kuo iš čia pyksta, gal kas nors vyksta su ta. Va, nedaspaučiau, atsiprašau. Nu va, automobiliukai, kaip svajonė, noriu pasakyti, dėl ko man jinai taip saldi, dėl to, kad mūsų šeima ją naudojasi 2 gubai. Ir jeigu detaliai, tai reiškia tiek žmona, tiek aš gaunu tuos pinigėlius. Ir čia kaip tik mano bus žodžiai, ačiū mano komandai, ačiū mūsų sponsoriams ir tau Gediminai. Praskleidžiu lentelę. O kas čia mums svarbiausia, kad nuo 18% kompanija pasiruošusi jumi paskatin priedais prie jūsų turimo automobilio, kurio stažas pagal registraciją nesenesis negu 5 metai nuo 3 metų drąsiai ir pasirašoma sutartis atlikus tas visas sąlygas metams. Jeigu automobilis iš vis naujas, tai iš karto 2 metams. O po to testinumas yra peržiūrima, pateikia vėl duomenis ir jeigu automobilis, kad veikiam taip, nesusidėvėjo, o naujas pateikėkit tikrai nesusidėvi, aš iš praktikos sakau, Kia atitinka savo 7 metų garantiją, nors ten, kaip sakant, kai ką reikia pakoreguoti, bet esmė, kad tikrai atitinka, o judam toliau, žiūrėkit, kas yra skanu. Kas nenorėtų prie atlyginimo ir prie savo automobilio gauti 150 eurų kiekvieną mėnesį. Čia yra priedas bonusas. Už tai, kad jūsų automobilis apreklamuotas FM ženkliukais ir atitinka tuos reikalavimus, kurie buvo viršui, kuriuos reikia pasiskaityti. Dabar net neliesiu, nes tai gal ne visai auditorijai aktualu. Nuo 21 galima turėti pasiekus 21 250 eurų. Kaip manau, čia visi skaityti moka. Man čia tik tarp eilučių noriu pasakyti, man pačiam gal prieš 2 metus kažkur tai buvo taip įdomu. 21 ir dar auksinė magnolija. Bet žinokite, kad tai reiškia tą patį. Auksinė magnolija ir 21. Nežinau, dėl ko kompanija naudoja 2 terminus, bet
auksinė magnolija tai yra 325 eurai priedo ir perlinė 325. Matau, kad pinigų suma čia yra skirta. Tai yra tikriausiai pagal atšakas, nes va čia yra atlyginimas. A, užfiksavau. Atlyginimas turi būti ne mažesnis negu 595,24 eurai. Kaip minėjau, pamenat, dėl ko sakau, kas tai, dėl ko tas kablelis atsiranda. Nu ir kadangi mes mėgstam pažiūrėti ir į svetimą kišenę, pasakysiu, ką gauna mano žmona, priedas 550, kaip padaro auksinės orchidėjos kvalifikaciją. O jai mes visi ir padedam. Aš tikiuosi, kad mūsų grupės nemažai žmonių čia klausosi. Nu ir čia svarbu tas pasiskaityti sąlygas. Tai va, man net palengvėjo, kadangi žmonėm tikrai parodžiau, kad yra galima ir reikia ant savo automobilio reklamuoti FM, nes ir malonu, ir gera važiuoti su automobiliu, kuris yra naujas, ir gauti už tai priedą, kad važinėjai su kompanijos reklama. Reikia didžiuotis. Tvarkoj. Tai dabar, pamenant, pačioje pradžioje biškį paminėjau apie papildomus verslo partnerio numerius, pasakysiu, pasikartosiu, kad jie yra gaunami galima ir juos reikia taip pat per tą back office, net nereikia čia skambit, bet jeigu jūs nežinosite, kaip jums Vilniaus informacija tikrai padės, kaip jį, o čia yra sąlygos, kaip ir kas, kurias kam bereikalo skaityti, jeigu čia pakankamai aišku. Tik pasakysiu, kad devintas duoda vieną papildomą numerį. Tai reiškia, kai jūs dėliojat savo struktūrą, papildomą numerį ir jums sekasi pasirašinė žmonės, jūs galite įdėti jį tinkamoje vietoje pagal marketingo planą. Jeigu jums tai kažkiek šiai dienai aš suvėliau kažką sudėtingai ir nesupratot, tai tikrai yra remėjas ir ateityje bus aiškiau. Bet svarbu supraskite, kad pinigai yra padėti, jie jūsų laukia ir stenkitės daryti maksimą. Dabar norėčiau perėti šiek tiek į bendravimą. Uždarau tinklapį, grubiai taip uždariau, kabliuku, įsididino Gediminą ir norėčiau išgirsti jį eteryje. Gediminai, aš stop screeną darau. Aš čia. Taip, malonu. Labai ačiū, dėliau. Mes išlaikėm Ireną. Noriu pasveikinti tave ir mane ir Gediminą. Pas mus yra 113. Puiko. Galvoju, kad dabar laikas klausimams ir diskusijai, nes tikrai yra gyviau, kai žmogus kažko klausia ir kažko nesuprato. Aš atsiprašau už kai kurias techninės, ne techninės, savo jaudulio problemas. Prašau, klausau. Super, tai turim kelis klausimus. Vienas klausimas, tai jeigu daugiau negu max 1200 taškų padarai 4 buteliukus, ar daugiau taškų padarius dar gauni daugiau buteliukų? Taip, geras klausimas, bet tai klausimas buvo pirmas dėl to, kad tai yra apie kalendorinį mėnesį. Apspręsta viskas kalendorinių mėnesių. Sekantį mėnesį kompanija jumi net pamato ir jeigu jūs tai kartuojat, jums juos duoda net 8 buteliukus, nebe 4. Aš gal tarp eilučių ten praleidau, kad maksimas, kurį galima pasiimti iš tos programos, yra 16 buteliukų. O ta programa galioja iki birželio mėnesio pabaigos. Tai yra taip paskaičiuota. Pusėj metų. Bet ją galima daryti ant jūsų papildomų numerių, tai jeigu jūs turite mėgstamą, netinka žodis, jeigu raskite savo mėgstamą kvapą, pamilkite jį ir pavarykite tų buteliukų to norimo teigti savo mėgstamą kvapą. Ar atsakiau, paklausk Gediminai to žmogaus? Super, super, dailiau. Ar skatinimo visos programos automatiškai atsiranda ofise, ar reikia kompanijai informuoti, kad dalyvauji skatinimo programoje? Tik vieninteliai programoje, kurios ten aš labai plačiai nepraplečiau, 3000 ten su tokiu ženkliuku, ten jūs turite oficialiai pareikšti, kad jau esat pasiruošęs startuoti. Ten jau turite įgauti sąmoningumo ir supras, kad jau kylat, įvertinti situaciją ir pareikšti. Visose kitose situacijose automatiškai back office'as fiksuoja, rodo jūsų žingsnius. Ten pakankamai viskas būna spalvom. Raudona neįvykdėjai, žalia tau pirmin. Super. Emilija klausia, kodėl mano back office nerodo jokių skatinimo programų, tik Maldyvus? Supratau. Kaip vardas sakėt, kolegas?
Emilija ar. Emilija. Užduokite, aš užduodu jai papildomą klausimą. Ar turite remėją, kuris jums to klausimu padėtų, ar reikėtų mums čia vietoj išspręstą problemą? Nes gal jinai neaktuali auditorijai visai. Taip, be abejo. Ir daugumą klausimų galima susisiekti visada su Lietuvos atstovybė, jeigu yra kažkokios problemos. Turi sponsorių, Emilija. Šaunuolė. Tai... Bet aš labai džiaugiuosi, kad jinai užduodė, jinai drąsiai, jai va, liuksas, du liuksai. Dar klausimas, jeigu tarkim pasiekiai 3%, ar reikia jau individualią veiklą išsiimti? Kaip pavyzdžiui su individualia veikla pasiskaičiuoti, nes neteko susidurti? Supratau. Nu, kaip mėgstu va šitos klausimus, kadangi viską mes patys, aš tai paaiškinsiu labai paprastai, kas yra remėjas? Tai jisai visus gumbus susirinko, viską sužinojo, jį 10 kartų kažkas įspyrė, bet jis rado teisingą išėjimą. Tai jums yra atsakymas. Ne, nereikia nuo 3%. Reikia tik tai tada registruoti individualią veiklą, kai jūs norite tuos matomus pinigus gauti grinais į savo kasą. Mūsų rekomendacijos, sąskaita. Mūsų rekomendacijos, pradėkite juos gauti, kai jau nebesugebėsite išgrinyti, nes darant Lietuvoje užsakymus, galima nuskaičiuoti savo uždirbtų pinigų iki 90%. Kai jūs jau nebe fiziškai nebesugebėsite grynytis, ta prasme, prekėmis, nes reikia ir dantis valytis, ir kaip aš rodžiau, jeigu matėt, kas čia, ir vitaminus vartoti, atsiprašau, biškį kursėsiu, jau burnai žiuo. Tai va, jeigu jau aš pasakiau, tai jūs jau supratote, tada kai jums tie pinigai, kuriuos matote, jau kelia susidomėjimą. Nes registracija individualios veiklos iškart užtraukia, nu ne, netinkama žodis, liepia, nes taip įstatymas skamba, pradėti mokėti mokesčius. Jeigu esat pasiruošusi, registruojat individualią veiklą. Super. Dar klausimas yra, šiek tiek papasakok dailiau apie tuos papildomus numerius. Kas tai yra, kam tai reikalinga? Supratau. Gerai. Papildomas numeris, pabandykite įsivaizduoti Dailius 2, Zita 2, Irena Oliver, Irenos Oliver 2, tai aš negaliu įsivaizduoti, čia ko gero pasaulis sproktų. Ne, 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 Gediminas 3, Gediminas 5. Reiškia, jūs pats sau susikūrėt tuo pačiu vardu, tuo pačiu, tik kitas skaičių grafa tinkamoj vietoj ir jo vardu kartuojat programas, kurias galite, nes yra parašyta ir aiškiai paskirta. Galima tik pagrindiniam numeriui, galima ir papildomam numeriui. Tai įsivaizduokit, kvepalai dabar, va tos papildomus, už 4,90. Reiškia, prisipirkau, dar pirmą 2 mėnesius aš nesuprantu, bet aš jau pasiekiau 9, o stop, Dailius sakė, kad galima save dubliuoti. Chlapt ir vėl tos kvepalus dar prie tų 16. Tai reiškia, tas maksimas 16 yra neteisybė. Jis yra tik tai vienam numeriu 16. O kiek numerių susikursite, ta prasme, pagal tais teisiklės, kurie, tai tiek po 16 kartų dar galite ir pasimti. Sveikinu jūsų su to. Taip, Dailiau, o iš tikrųjų numerių maksimum papildomų galima turėti vienas žmogus 12. Nu tai jau aš savęs taip neįsivaizduoju, nes sakiau, Irena 2, 2, 2, jau pausaulis susproks Irena. Gerai, taip, tai yra labai gerai, bet tiesiog ir anksčiau tai reikėdavo, kad mes, jeigu norėtumėm gauti papildomą numerį, reikėjo ten formą pildyti, siūsti, o dabar tiesiog įėjus back office yra skiltis, kurią paspaudus, parašai po kurio numeriu. Net taip. Galite tik savo komandoje, galite po savo numeriu, o galite po savo komandos nariu. Taip, bet tik tada rekomenduoju pasiimti tą papildomą, kada norite pradėti ir veiklą daryti to numerį. Jį pasiimti ir nieko nedaryti, tai nerekomenduoju. Taip, kam tos nuliai, kam į save žiūrėsi gražų tuščią tokį, tai net gal kaip tik pradės tempti tave žemyn. Gediminas visko